prieš tai, kad tvarka būtų, bet kur mes taip nueisime. Turime telefonu iš Laisvosios rinkos instituto analitikę Ievą Valeškaitę. Sveiki, Ieva. Sveiki. Vytautas mums rašo, ką tik citavau, sąskaitų tikrinimo bijantis asmenis turi ką slėpti. Ką galvojat apie tokią nuomonę? Tai mes galvojame, kad iš tikrųjų tokia nuomonė nėra teisinga, kadangi jau ir dabar yra tikrinama. Ir jau ir dabar VMI ir kitos valstybės institucijos turi pakankamai duomenų ir pagal užklausimą gali daugeliu atveju gauti duomenis apie piliečių sąskaitas ar turtą. Tačiau dabar informaciją norima rinkti urmu apie visus. Tai tikrai negalime pasakyti, kad būtent na, visi žmonės, kurių sąskaitos bus tikrinamos, yra tie, kurie turi ką slėpti. Tai vien dėl to, kad šalyje yra mokesčių nemokančių ar nelegaliai uždarbiančių žmonių, juk negali visi tapti įtariamaisiais. Tai mes pastebim tą tendenciją, kad per pastaruosius metus sparčiai daugiai atvejų, kai siekdama kovoti su mokesčių nemokėjimu ir neteisėtų praturtėjimu, valdžia nori rinkti kuo daugiau įvairios informacijos apie piliečius, apie įmonės, jų sąskaitas, bankos ir kitą turtą. Bet manom, kad duomenys apie žmonių turtą valstybinėmis institucijoms turėtų būti teikiami pagal užklausą esant įtarimai kažkokiam apie jų nelegalią veiklą, o ne tiesiog apie visus asmenys. Tai ir dabar yra tokia tvarka. Jeigu yra įtarimų, tuomet paprašoma ir ta informacija suteikiama. Jūs nemanot, kad tą tvarką reikia kažkaip liberalizuoti labiau? Na, mes manom, kad labai iš tikrųjų svarbu diegiant bet kokius naujus pakeitimus. Svarbu labai diskutuoti su visuomenė. Ir jeigu valdžia nori kažkokį įvest naują reguliavimą. Tai, na, neįsivaizduojama tiesiog vakarų šalyse, kad tokie sprendimai būtų priimami nediskutuojant su visuomenė. Labai svarbus jų aspektas čia yra duomenų saugumas. Jau dabar taikomos yra plačios pinigų plovimo prevencijos priemonės. Turėjom prieš keletą metų, 2003 metais, atvejį, kai asmuo įsilaužė į sodros duomenų bazę, buvo nuteistas lygtinė vienerių metų laisvės atėmimo bausme, tačiau už žalos atlyginimą, aišku, jis sumokėjo sodrai, o ne 1,5 milijono dirbančių, kurių duomenys buvo pavogti. Aišku, VMI savo, kad jie užtikrins tą duomenų saugumą, bet turėjom kaiminystėj, Latvijai buvo įsilaužta irgi valstybinės mokesčių inspekcijos duomenų bazę ir duomenis nutekinti. Tai tikrai kalbam apie jautrus klausimus ir tokie sprendimai negali būti priimami, o taip be jokios diskusijos. O kaip jums jie atrodo, kodėl? Nes šiaip jūsų institutas čia turbūt pats didžiausias to triukšmo sukėlėjas fiksavo šitą temą, šitą problemą ir praeitą savaitę ir prezidentas jūsų instituto Facebook'e ir visur kitur pradėjo apie tai garsiai kalbėti. Kaip jums atrodo, kodėl ta diskusija nuo pačios mokesčių inspekcijos neprasidėjo? Kodėl prasidėjo nuo kritikos tų sprendimų? Ar čia valdininkai visą laiką, jie žinot, labai mėgsta viską tyliai daryti ir kad kuo mažiau triukšmo, kuo mažiau sužinotų, čia iš tos tokios sovietinės paradigmos kylantis dalykai ar kas čia? Galbūt, mes suprantam, kad VMI darbą palengvintų, tai neabejotinai tokie sprendimai, bet na, lygiai taip pat palengvintų ir įteisintą galimybę pasiklausyti visų gyventojų telefoninių pokalbių ar skaityti elektroninius laiškus, tai baisiausia, kad tik tai nebūtų tos priemonės irgi jau neuž kalnų. Tai VMI galbūt tas noras gauti prieigą prie duomenų suprantamas, bet žmonės, kaip jūs pats paminėjote, tai iš to pasipiktinimo matome, kad žmonės galbūt ne visai yra patenkinti. VMI teigia, jog tai duomenis, tik trys duomenis, ar ne, tai likutis, apyvarta, tačiau tai irgi yra labai svarbus duomenis, tai tie duomenis daug pasako apie jūsų turtinę padėtį, jūsų disponuojamas pajamas ir jau kaip ir minėjau, už tų tokių liūdnų pavyzdžių, tai jie gali būti įdomus daugam. Jeigu jie turgui buvo pardavinėjami tokio pobūdžio sodros duomenis, tai reiškia, yra jiems ir poreikis kažkoks tai. Na, kita vertus, man atrodo, nelabai aiškiai taip artikuliuotai įtikinama visuomenė, kad bus labai konkretus rezultatas iš to. Vat mes sumažinsim 10% šešėlį, dar kažką labai konkretaus iš to pasieksim, iš tos priemonės. Ir tas, matyt, irgi nelabai tada pagimdo tokį visuomenį nesupratimą ir pykti netgi. Taip, ir mes, mūsų pačių tyrimai atlikti rodo, kad iš tikrųjų šešėlė slepiasi ne tie, kuriuos va dabar tikrins. Šešėlė slepiasi tie, kur uždirba mažiausias pajamas gaunantis asmenys. Tai ir klausimas, kiek ir su tuo šešėliu bus kovojama, nes juk dabar irgi tie duomenys yra iš mokesčių deklaracijų prieinami, jos gali gauti VMI, bet Ir matom, sakau, kad dabar vis didesnės kontrolės keliu einama. Štai PSS projektas, kurio metu bus tikrinamos sąskaitos faktūros, pernai metais tikrinama buvo 7000 rizikingiausių šalies įmonių. Šiais metais bus tikrinama 30-40 tūkstančių įmonių. Tai jau daugiau negu pusė realiai veiklą vykdančių Lietuvo įmonių bus tikrinama. Tai čia šitie pavyzdžiai patys kalba už save.
Tai mes suprantam, kad taip ruošiamas Seimas, norima išbandyti tą sistemą, norima pažiūrėti jos veiksmingumą, bet tai visa tai yra našta. Ir kai mes kalbam apie visus naujus pakeitimus, mes kalbam ir apie didesnį administracinę naštą. Tai reiškia, kad bankai, kitos finansų įstaigos turės investuoti lėšas, kad jų tos kompiuterinės sistemos automatiškai galėtų teikti tokius duomenis. Tai aišku, kad ir po to žmonės piktinasi augančiam paslaugų kainom. Tai visa tai susidaro iš reguliavimų, iš mokesčių, visa tai prisideda prie tų paslaugų kainų. Petras mus tikslina, kad 2 metus jau diskutuota dėl šito įstatymo pataisų ir jau yra ir jūsų instituto žmonės tą klausimą kėlė, čia nėra toks perkūnas iš giedro dangaus. Jis iš tikrųjų nėra naujas, bet dabar jis jau kadangi įsigaliojo, tai mes manom, kad na, niekada nėra blogo laiko kalbėti apie laisvę, ar ne? Tai labai svarbu yra, kad keliama šita diskusija būtų ir aišku, mes neturėtume turbūt būti patys pirmieji, mums galbūt malonu apie tai išnekėti pirmiesiams ir atkreipdėmėsi, bet liūdna iš tikrųjų, kai tie dalykai, kai visuomenė apie juos paskutinę sužino. Taip, tai nėra visiškai naujas projektas, bet iš to, kaip žmonės reaguoja, mes galim suprasti, kad jis jiems tiesiog nežinomas buvo. Kągi, dėkui Jums, Ieva Valeškaitė iš Laisvosios rinkos instituto, šio instituto analitikė ir žodis.